prekybos sektorių nuo šiandien nauji reikalavimai riboti pirkėjų srautus. Ir tie reikalavimai galioja visur, kur tik yra uždara prekyba. Na ir pavyzdžiui, turgavietės tokiai kontroliai, sako, jau pasirengusios, turgaviečių atstovų teigimu, na jie ne tik skaičiuoja, po kiek žmonių vienu metu gali įeiti, bet taip pat dar ir matuoja tų ateinančių pirkėjų kūno temperatūrą. Mažiai prekybos tinklai, tokie kaip Aibė ir Lietkoop sąjunga, su kuriuo atstovais kalbėjau, sako, kad jiems reikalavimas reguliuoti pirkėjų srautus nėra kažkokia didelė problema, nes vienos parduotuvės plotas paprastai yra 60-70 kvadratinių metrų, vadinasi, vienu metu parduotuvėje gali būti 6-7 pirkėjai, nu ir tinklų atstovai sako, kad tiek paprastai vienu metu mažose parduotuvėse ir būna. Didiesiems prekybos tinklams, prekybos centrams darbo jau gali būti. Esu Vilniaus Akropolyje, čia yra didžiausia Maximos tinklo parduotuvė. Na ir Maximos atstovas Tomas Bašarovas papasakos, kaip jiems sekasi tuos pirkėjų srautus reguliuoti ar riboti. Sveiki, na dabar žmonių tikrai palyginti labai nedaug. Jeigu plūstelės, po kiek jie bus įleidžiami, kaip visą tą įėjimą, užėjimą, išėjimą sutvarkysite? Tai iš tiesų laikomės vyriausybės numatyto reikalavimo, kad vienam pirkėjui būtų skirta ne mažiau nei 10 kvadratinių metrų ploto. Tačiau vėlgi, klientų srautų ribojimas nėra kažkokia naujiena. Ta mes sėkmingai gyvendinome pavasario karantino metu, tą įgyvendinome savivaldybėse, kur lokalus karantinas buvo paskelbtas. Na ir žiūrime ne tik tai į tą klientų skaičių, tačiau taip pat stebime ir parduotuvėje vietas. Galima sakyti, kad parduotuvėje yra trys karštieji taškai, kur daugiausiai būrėsi žmonės. Tai yra šviežios mėsos skyrius, daržovių ir vaisių skyriai. Ir išties, jeigu pamatome, ten yra didesnis susibūrimas, tai mūsų darbuotojai perspėja, paprašydami laikyti saugaus atstumo, arba klientai tuo metu nebus įleidžiami, jų bus paprašoma lukterėti, kol sumažės pirkėjų srautas parduotuvėje ir jų skaičius. Šiaip labai įdomu, kiek žmonių, koks tas skaičius gali vienu metu būti, pavyzdžiui, šitoje Maximoje? 1000 žmonių, bet mes įsivaizduojame, kad tai yra didelis susibūrimas, todėl ne vien tik tai vadovaujamės tą numatytą taisyklę 10 kvadratinių metrų, tačiau taip pat žiūrime ir stebime, kokia yra reali situacija parduotuvėje, nes natūralu, kad pirkėjai nebus įsibarstę po visą parduotuvę tolygiai, todėl labai svarbu yra žiūrėti ir tą darbuotojai mūsų daro. Kadangi tai yra mūsų parduotuvė įsikūrusi prekybos centre, tai kadangi įėjimas ne iš lauko pusės, tai taip, toje eilutė nusidriektų ir čia viduje, jeigu būtų jų dar daugiau, jie ir kieme stovėtų. Na, kol kas bent tikrai nematome, kad tai atsitiks, nes iš tiesų, ką mes pastebime, kad klientų srautas yra žymiai mažesnis. Ir jisai mažėja nuo pavasario karantino. Tai rodo, kad na, žmonės ko gero laikosi karantino taisyklių, atsakingai planuoja savo išėjimus. Vėlgi, tendencija, kuri yra ryški, kaip minėjau, kad klientų yra mažiau, tačiau jie perka daugiau. Tai vadinasi, žmonės tapo racionalesni. Jie tiesiog planuoja savo išėjimus ir to vieno išėjimo į parduotuvę metu, na, įsigyja daugiau produktų, kad jų užtektų ilgesniam laikui. Na, kai kurie prekybos centrai, kad ir šitas pats Akropolis jau paskelbė, kad nuo lapkričio pirmos trumpina darbo laiką. Ar ir Maximos maisto prekių parduotuvės irgi trumpiau dirbs? Taip, mes suprantame, kad maisto prekių parduotuvė tai yra ta vieta, kur žmonėms yra svarbu įsigyti maisto produktų. Kol kas mes čia bent Akropolio Maximoje darbo laiko netrumpinam. Kaip tik ilgesnis darbo laikas sudaro galimybę išsiskirstyti srautams. Tačiau tikrai stebėme situaciją ir jau Lietuvoje yra kelios parduotuvės, kur darbo laikas yra sumažintas. Darbo laikas yra sutrumpintas Radviliškyje ir Joniškyje. Ir jau nuo vakar dienos Joniškio parduotuvė dirba iki 7 valandos vakaro. Va, kaip tik ir norėjau klausti, kaipgi sekasi na, parduotuvėms ten, kur pirmieji židiniai fiksuoti tuose rajonuose, kur karantinas anksčiau įvestas? Tai tą situaciją labai rimtai stebime ir bent ten, kur yra didesnis atvejis susirgimų mūsų darbuotojų, na, tai buvo eilė imtasi priemonių, kad užtikrintume, užkardytume viruso plitimą. Tai kaip minėjau, Joniškio parduotuvėje tai yra sutrumpintas darbo laikas, Joniškio parduotuvėje, na, šį savaitgalį nuo vakar vakaro, kas vakar yra atliekama dezinfekcija, taip pat aptarnauja tik tie darbuotojai dirba, kurie yra pasidarę profilaktinį testą ir turi teigiamą rezultatą. Artėja ilgasis savaitgalis, ko gero galbūt ir žmonių bus daugiau, tai mes labai norime paprašyti, kad pagalvoti ne tik apie savo, bet ir aplinkinių saugumą. Taigi atėjusi parduotuvę, naudokitės vienkartinėmis nemokamomis pirštinėmis, dezinfekuokite rankas, jeigu norite, yra galimybė mūsų parduotuvėse, informacinėse kasose gauti nemokamą vienkartinę veido kaukę. Ir kas svarbiausia, tai laikykite saugaus atstumo bent 2 metrų. Ačiū Jums, tai Tomas Bašarovas, Maximos atstovas.